Tai sveiki susirinkę į dar vieną sesiją. Tai vadinasi apvalusis stalas diskusija, kuri šį kartą skirta literatūrai. Ir vadinasi literatūra ir dvasingumas, nesusisiekiantis indai kaip klausimas. Žinoma, šis klausimas yra skirtas ne man vienai, ne tik mums, bet kartu šiandien su mumis dalyvauja 3 rašytojai. Tai yra rašytoja Kotryna Zylė, taip pat poetė Jurgita Jasponytė, rašytojas, poetas ir prozininkas, čia turiu omeny, dėl to sakau rašytojas, ir vertėjas Vidas Morkūnas. Ir šią diskusiją vesiu aš, Neringa Butnoriūtė. Iš tiesų, prisipažinsiu iš karto, kad kvietimas moderuoti šią diskusiją man pačiai skambėjo kaip iššūkis. Ir iš tiesų sutikau ne iš karto, nes man pačiai klausimas diskutuoti apie dvasingumą ir literatūrą irgi kelia klausimų. Bet pamąsčiau apie tai, kad pastaraisiais metais iš tiesų yra apie ką kalbėti, nes vis daugėja kūrinių, stiprių kūrinių, kurios paveikia folkloro sritis, aš taip vadinu sritimi, sfera, kadangi sugrįžta mitinė atmintis, kuri veikia dabartį ir kūriniai pasirodo ir metų knygos rinkimuose, kūrybiškiausių metų knygų dvyliktuke, tai yra turiu omeny Jurgos Tumasonytės Naujagimius, Kotrynos Zylės Mylimus kaulus bei Ievos Dumbrytės Negrįžtančius. Tai yra kūriniai, kuriuose vis dėlto siužetus įsitraukia būtent folkloriniai motyvai, ritualai. Ir tiesą sakant, pagalvoju, kad tai yra labai gražu, nes pagaliau turbūt turim kūrinių, kurie atgimsta būtent tokie motyvai Lietuvoje, laisvoje, susiformavusių autorių vaizduotėje. Tai reiškia, kad jie man atrodo kiek laisvesni negu žmonės, kurie galbūt pirmiausia su turiniais arba savo istorijas pasakojo išmokę šito, o šiuo atveju žmonės tarsi pradeda natūraliai domėtis, ieškoti, kaip pasakoti savo istorijas, skaityti šaltinius, juos atrasti, interpretuoti galbūt šiek tiek laisviau, negu galbūt esame įpratę nuo vaikystės matyti. Tuo labai stebina ir apie tai šiek tiek galbūt ir pasikalbėsime. Kitas aspektas, apie kurį aš galvoju, tai yra, kad dėstydama universitete sutinku studentų, kurie ieško tokių temų, kur galėtų analizuoti dvasinį kelią. Taip pat pasirodo piligriminių kūrinių, labai skirtingos kokybės, ir šiandien su mumis galbūt turėjo būti ir Narius Kairys, kuris yra parašęs knygą Jūra Jūra, ir Toliau nei vandenynas, kuriuose jis aprašo meninę kalbą, ieškodamas atminties ir vaizduotės ir dienoraščio tokio tipo kūryboje, kalbėdamas apie piligriminį keliavimą. Na, iš tikrųjų, kai pradedi galvoti apie tai, gali lysti vis giliau į mišką, bet šiandien mes turim 3 konkrečius autorius. Ir mes taip kažkaip diskutuodami, keliaudami čia, pagalvojame, kad tikriausiai ne visi esate turbūt skaitę šių autorių tekstus, tad geriausias susipažinimas su jais būtų išgirsti po labai trumpą ištrauką iš jų kūrybos. Tai gal pradėsim nuo Vido Morkūno. Sveiki. Pirmą kartą gyvenime skaitysiu iš telefono. Tikrai nesu skaitęs, nėra tekę, bet čia dabar tokia susiklostė padėtis, kad tuoj aš pabandysiu susirasti ir perskaitysiu taip, ne visą aišku, nes skaičiau Kaune, paaiškėjo, kad pusę valandos, o dar praleidau šitą. Tai žodžiu, čia bus taip, aš paskaitysiu pirmą sakinį, truputį keliais sakiniais nusakysiu maždaug taip, kas ten vyksta, ir paskui paskaitysiu pačią teksto pabaigą. Nežinau, kas tekstas spausdintas, tikriausiai bus būsimoj knygoje, bet kas nors gal jau ir skaitė, tai gal labai nenusibos. Tai paskaitau pirmą sakinį ir vadinasi apsakymas šiandien. Tais metais mano tėvai nutarė pasiauginti veislei šventąjį. Toliau maždaug taip, tas šventasis parsivežamas, apgyvendinamas tvartelyje, jis ten auga, žaidžia su
to, kaip čia pavadinus, kaip ir su autorium, nes pirmo asmeniu, kaip supratot, tekstas parašytas, yra kažkokios jausmų permainos, yra toks, atskleisiu, postmodernistinis momentas, nes pasirodo trumpai gedintis nusigėręs Karlsonas, tas kur ant stogo. Ir po įvairių peripetijų, jau užsimezgus draugystėj su tuo šventuoju, kai paaiškėja, kad tas šventasis, nors buvo pirktas veisliai, bet savo paskirties neatlieka. Ir priartėjama prie pabaigos, matot, technologinės patirties stoka pasireiškia, nes koks 6 metų vaikas čia būtų jau padaręs seniai viską radęs, sužinojęs pasaulyje atsiliepimus, kokie yra. Ir tai va, skaitau paskutinės porą pastraipų. Šiandien saulėtas spalio šeštadienis. Į mūsų namus atėjęs toks alius. Iš pradžių pasėdi virtuvėje, išlenkia 100 kitą gramų, užkanda lašinių, tada pasirenka peilį iš komplekto, kurio labai didžiuojasi. Aliui iš paskos, žingsniuodamas per kiemą, šventasis pasisuka į mūsų sandėliuko duris ir smagiai pamoja. Kaip jis gali žinoti, kad tūnau sandėliuko tamsoje, dvelkiančioje geležimi, asbestu ir senomis vatinkomis, tūnau prisispaudęs prie durų ir iki kraujo sukandęs lūpą, stebiu jį pro plyšį tarp lentų. Pietaujame šiandien vėlai. Žalsvos užuolaidos vos siūruoja, ant sekcijos tupinti medinė pelėda, smaigsto mus mediniais žvilgsniais, mano kėdė kieta ir pasisupuoti su ja nemaž nenoriu. Tėvai tyli. Caksi sieninis laikrodis, andai padovanotas mamos bendradarbių, kaimynų kieme loja šuo. Atveriami sugergždžia mūsų varteliai, bet niekas neateina. Dubenyje garuojančios geltonos, krapais pabarstytos bulvės, neapsakomai gardžios, o šit mėsa kažkokia sprangi, lyg gerai neišvirusi. Ačiū Vidui. Iš tiesų Vidą aš laikau vienu įdomiausių šiuolaikinės literatūros kūrėjų, kuris visada domisi mąstymo šablonais, anapusybė, šventumo riba ir dažniausiai tai daro labai netikėtai, kaip matėt iš teksto, tad manau bus įdomu apie ką pasikalbėti. Na, toliau noriu žodį suteikti Jurgitai Jasponytei, poetei. Sveiki. Paskaitysiu tokį visai naują tekstą, Birželio 4 parašytas, bet iš tikrųjų apie senesnius įvykius, kelių metų senumo, bet tiek laiko prireikė susigulėti. Pirmiausia, tiesiog paskaitysiu tekstą, paskui gal tarstelėsiu apie jį kažką. Didžiojo šuns nykštukinė galaktika. Vėlinės. Man patinka labai bėgantis pieva vilkai, nes iš miško į mišką jų kelias. Buvo lapkričio žilas ruduo, gal ir buvo kokia spalva, bet tamsoje nesimatė. Brido pieva vėlė, giedodami ėjom ją iš paskos, nes iš tos atminties kiton josios kelias, kur kapeliai ir supuvę kryžiai miške, pilkapiai ir samonose tarp grybų žvakės. Ir rūmai šitie grybai ant žemės pradeda atitikti uždegtą danguje kažkurį, gal šunelio, gal net mūsų miškų platumoje neregimą vilko žvaigždyną, o
o viršų mūsų galvų vėlių kojom išmintas takas jungia mus su kita galaktika, didžiojo šuns nykštukinė. Užtat žemėje šiąnakt mes pasiklydom ir neradom žilamiškė šitų pilkapių. Tik tai sąmonose šungrybi mažas žvaigždynas rodo, kad čia ir turėjom ateiti. Ir nuo tų pilkapių atsklinda pratisa savos genties daina, tos pilkos, kur vilkais vadina. Tai mano galva tas tekstas tiko ir šiandienos temai ir pratęsė tą mintį kalbėtą apie vėles. Ir čia buvo toks kartas, nebeatsimenu, prieš 2 ar 3 metus, kad su savo mažąja dukra ir dar 2 artimais mano draugais, vyru ir žmona, išėjom pagiedot per vėlinių laikę, tai ten tiesiog nelankomus senus kapelius, buvo tikslas iki tokių pilkapių nueit miške, aš ėjau visiškai atsipalaidavus, draugai, miškininkai puikiai mišką žino, bet lapkričio tamsa vakare, aišku, padarė savo, mes pasiklydom, tų pilkapių mes neradom ir kažkaip dukra uždegė žvakelę, pastatė tokie šunkrybiai, pakeliam žvaigždės ir tokia kažkokia, nežinau, įdomi kažkokia mistinė patirtis. Ir visgi ten draugės vyras sako, aš jau suprantu, pilkapį ten. Bet aišku, jau neįsim bekeliam, jau tamsu ten. Ir nuo tų pilkapių vilkų visos šeimos staugimasis ir ne vieną kartą, jie ten ilgai padainavo. Tai, nežinau, tokie tikrai labai kažkokie, iš tikrųjų daug geriau negu tas eilėraštis. Čia kartais visiškai niekai tie eilėraščiai su gyvenimu palyginti. Tai va, ir net neturėjau tikslo apie tai rašyti, nes tai ką jau čia be parašysi. Tai ir tada irgi Gediminas draugės vyras sako, tai ko negėdatume, kad jau viskas čia kaip ir sugėdota. Tai va tiek. Manau, čia buvo pats geriausias prisistatymas poetai šiai temai. Ačiū Jurgita. Ir suteikiam žodį Kotrynai. Taip, paskaitysiu gabaliuką iš Mylimų kaulų. Taigi buvo sutarę, bet susitarimas vaikui paskubėjus veik mėnesių taip ir lieka netesėtas. Sigutė suima baisiausi skausmai, ji verkia ir prašo, kad kuo greičiau traukčiau tą vaiką lauk. O Domas net negalvoja bandyti laimės kur nors ją veždamas. Ant naktinių marškinių užsisiaučiu nertinį, pasižaidinu kaimynę, tai jau yra padėjusi per kelis gimdymus. Paliepta, trindamasi užmiegotas akis, kuria pečių eis vištos. Pasičiapusi medžiaginį maišą skubu prie Sigutės buto durų, barstau apinius iki lifte, tada iki pat pirties, apsisuku užkilų laiptinę, pribarstau ir ten. Negali žinot, Laima ims liftą ir lips. Adomas susivėlęs iki pusės plikas neša įmanuojančią žmoną priglaudęs prie teštelėjusios juodais gaurais apžėlusios krūtinės, guldo į mano paruoštą vietą. Liepiu pašildyt vandens, rodau kokių žolių įmesti, klausiu, ar tvers žiūrėdamas, ar kviest kaimynę, kai ta baigs su višta. Bet jis pasilieka. Nusiimu akies raištį, išsirišu plaukus ir išrišu gimdyviai. Sakau Adomui atidaryti visas juškas, stalčius, dangčius. Lifte tarp durų įkišt batą, kad laikytųsi pražiotos, kad Sigutei lengviau eitų vaikas. Ją pačią suimu už pažastų, liepiu spirt koją į slengsti. Aimanuoja, spiria, skėtriojasi, kiek gali. Tai nors gal knygai, romanui yra, nežinau, būdingesnė ar labiau ten rašoma, pasakoju, mirties tema, bet pagalvojau, kad šito ištraukoje gana gerai atsiskleidžia tas ritualas, pagrįstas, kiek žinojau, kiek buvau prisiklausius, kiek atradau šaltiniuose, kaip padėti gimdyti pirty, bet ir justi tas pritaikymas, jeigu tai vyksta daugiabutyje, nes šitoj knygoje yra tas laikas ir erdvė tokia nesami, daugiabutis kaip vertikalus kaimas. Tai visai džiaugiausi iš tikrųjų sugalvojus, kad į liftą įkišti batą reikia, kad neužsidarytų duris ir irgi padės gimdyti tada, nes tas namas su liftu.
Taip, va, gal tuo džiaugsmu čia ir pasidalinau. Tai ačiū Kotrynai. Iš tiesų, va, kaip irgi matot, kad atsiranda va, gerą istoriją papasakoti, padeda ir folkloro motyvai ir tai, tiesą sakant, šiandien tampa tikrai aktualu ir padeda pasakoti suprantamą kalbą. Bet mes šiandien turime sugrįžti ir prie dvasingumo temos. Kaip matot, autoriai tikrai labai skirtingi ir mes negalim turbūt niekur išjudėti be to bandymo suprasti kaip praktikų. Kasgi jums, kaip jūs suprantat savoką dvasingumas, kuri iš tiesų tikrai yra gana neapibrėžta ir vis dar kelia diskusijų, o to labiau mes, pavyzdžiui, nepriklausom bendruomeniai, nesam akademikai, bet iš tiesų esam paklausti apie tai. Tai Vidai, ką jūs sudedat turinį dvasingumas? Pirmiausiai, tai turbūt skirstom, kurį turim omeny, tą, kurį turim savy, arba neturim, tą autoriaus, jeigu kalbam kaip apie rašymą, ar literatūrinį, tai ar tai, kas yra knygose, turbūt abu, ar ne? Na, autoriaus dvasingumas vėl turbūt vėl skirstomas. Ar jisai dvasingas tame, ką rašo, kaip prieina prie teksto, ar šiaip buitinėme ir socialinėme, visuomeninėme gyvenime. Tai čia jau prasideda slidžios teritorijos, nes gali kilti klausimų skaitytojui, kaip tu, kai kuriais atvejais, jeigu perskaito kažkokį tartiną tekstą, kaip tu gali taip ir taip rašyti, matyti, kažkoks negeras esi. Aš čia turiu pavyzdėlį, tokį labai netikėtą iš kadaise eitų, kaip čia pasakius, teatro, iš teatro studijų. Mane labai nustebino katedros vedėjas, kai ten per konsultacijas, neatsimenu, vienas vaikinas rodė etiudą apie tai, kaip jam užmigus viską išneša vagis iš kambario, iš namų. Tai katedros vedėjas, ne teatro žmogus, paklausė, o jaunuoli, jūs ką, vagis, mes negalim tokių priimti. Na, šitokie man iš viso yra nepriimtini dalykai, kad jeigu tu, sakykime, šiuo atveju mes rašome, ar ne, jeigu tu rašai apie vagį, ar ten žmogžudį, ar dar ką nors, tai automatiškai gali būti ko nors artimas, juk gali būti visiškai priešingai, kad tu rašai arba kratydamasis to, sakykime, taip blogio, arba tiesiog jį kažkaip nagrinėdamas, lyg ir tyrinėdamas, galbūt tau tiesiog smalsu, kas ten tame viduj blogio, kuris yra panašiai kaip ir gėris, nenusakomas, pats tas grūdas. Mes galim labai visai vaizdingai prikalbėti apie blogio pasiekmes, bet tai yra tik tai ta viršutinis tas toks, kaip apvalkalas, o paties grūdo mes negalim nusakyti, kaip veikia tas mechanizmas. Aha, aš matau, kad kreipiai moralę, bet aš paklausiu dabar asmeniškiau. Jeigu tave pavadinčiau dvasingų rašytojų, tau komplimentas? Dvasingų? Nežinau, greičiausiai, kad man galbūt nelabai patiktų, nes čia reikėtų vėl sąlygų, ar žmogus mane pažįsta. Jeigu manęs nepažįstantis kažkaip giria ne už rašymą, o už tos kažkokius vidinius dalykus, tai aš matau, kad čia tikriausiai yra paviršutiniškos išvados kažkokios. Jeigu gerai pažįstantis žmogus, artimas, tai pasakytų, tai gal ir malonu būtų, bet jeigu matyčiau, kad iš kažkur iš išorės nusiskynė tą žodį, kad tu dvasingas, tai čia dar džiaugsmo daug nesuteikia.
Na, o Jurgita, į ką tu sudedi į savoką dvasingumas? Nu, čia labai sunkus klausimas. Lik ir buvo tos gairės, prisirašiau lapus, nežinau, ką aš ten parašiau, o ką dabar reikia pasakyti. Bet iš tikrųjų, ne tai, kad labai mėgčiau šnekėti apie dvasingumą, nes jis toks yra sudėtingas, nes bandai apie jį pasakyti žodžiais, tai yra taip tarsi nieko nepasakytum. O dabar šneku viešai, sakau, nemėgstu apie dvasingumą kalbėti. Turbūt tai kas yra atsvara tai materijai, kas būna kartais tekste tarp eilučių, tai kai mes bandome patikėti ar save įtikinti, kad yra dar kažkas, ko mes nesuvokiame, ta tokia žmogiška viltis, kad yra kažkas daugiau, turbūt tai būtų dvasingumas. Ar tau pačiai kažkaip keitėsi tavo santykis su tuo reiškiniu, nes tavo poezija iš tiesų skaitant atrodo yra persmelkta būtent pasaulėžiūros, kuria yra tokio gyvybės ciklo, amžinumo ir tikrai jauti, kad yra pajutimas labai iš tiesų vertikalus. Tai iš tiesų tai atrodo, kad ir pati kūryba yra neatsiejama tavo visa nuo šito mąstymo. Kiek jis tau visada buvo aktus, ar jis tiesiog nebuvo natūralus ilgą laiką ir atsirado? Kaip tau? Man atrodo, kad man įsižeminimas ilgą laiką buvo nenatūralus, bet atsirado. Iš tikrųjų, taip yra, mokyklos metais taip, pamirždavau, kad reikia pavalgyti ir apskritai, kad yra kažkokia buitis, jeigu pirštų parodo, tai padarau. Pareinu namo, tėtis klausia, pasnygė, 1 kilometrų ėjau iš mokyklos, nežinau, nemačiau. Taip, toks buvo labiau sulindimas kaip tik į tą vidų. Bet nesakyčiau, kad štai jau tada tai buvau super dvasinga, kaip tik iš tikrųjų tas balansas yra reikalingas, ta pusiausvyra ir jinai turbūt labiau atsirado jau auginant vaikus, kai tave pastato ant žemės, tu ne tai, kad savim turi pasirūpinti, dar kitų. Prieš tai ištisai pamirštų namus užrakinti, dar ką nors pamirštų, išvažiuoju ilgam savaitgaliui, jungus lygintuvą, visa tai buvo labai sudėtinga. Tai manyčiau, kad man kaip tik su žeme nebuvo taip paprasta. Dabar truputį tvirčiau ant jos stoviu. Bet todėl ta pusiausvyrą yra reikalinga, nes koks ten dvasingumas, tai vėjelis papūtė. Ir todėl taip yra, jeigu nebus kažkokių apčiuopiamų sunkesnių dalykų, nebus kaip ir apie dvasingumą kalbėti. Iš tikrųjų, jis visada turi tą apvalkalą, tą sunkųjį, tą drabužį, kaip pasakyti, tą raišką. Ačiū. O Kotryna, kaip tau su dvasingumu tavo santykiai, ar jie yra, kaip sakau, labai skirtingi variantai, kaip tu sakytum, sufleruotum? Labai nerimauju, kad nebūčiau mažiausiai dvasinga šiuo gyvenimo etapu. Kai galvoju apie apibrėžimą, iš tavo klausimų, tai savo priejau tokią išvadą, bent jau man, kad dvasingumas turbūt yra dvasios reikalai, tai kas priešinga kūno reikalams. Mažiausiai kažkoks kūno malonumų paieškos, tenkinimas, šiaip kasdienių dalykų, o sielos dvasios reikalai, apmąstymai, būties tokie. Tai šiaip, kita vertus, vyras man kartais sako, kad aš visiškai negyvenu kūne. Esu kažkur ir tas kūnas man vienodai buvęs, nebuvęs. Stengiuosi grįžti kūną, bėgiot pradėjau. Tai man iš tikrųjų didžiausi dalykai verda galvoj, bet kita vertus, tiek knygoje, tiek mano apskritai dabartiniam santykėje su tikėjimu, koks jis bebūtų, aš supratau, kad kūnas, mano manimu, vaidina labai svarbią rolę, nes ritualai, man atrodo, dabar tai, ką aš labiausiai turiu, pasikartojimai, kurie gal aš vėliau apie tai bus proga išplėsto, gal ir ne, tai kad yra žingsniai, veiksmai, kuriuos kartodami, net nesusimastydami, gal kartais vedami grinai pareigos jausmo ir taip, manau, buvo nuo seno, mes ir patiriame tas patirtis, kurios yra būtinos
turbūt dvasinės patirtis. Tai va, tai be kūno, aišku, irgi to nebūtų, bet taip, tai ritualai labai kasdieniška prasme ir taip, ir apmąstymai turbūt būties, nežinau, čia irgi kažkaip prastai skamba, bet neturiu kaip kitaip išsireikšti. Va, kažkodėl bijom tų tokių stiprių žodžių, kurie tarsi užkabintų gilesnius dalykus. Na taip nutinka, atrodo kartais, nes būtent rašytojai kažkodėl kartais atrodo, kad vengia ištarti tos pačius svarbiausius žodžius, bet daro viską, kad tai būtų pajausta. Bet iš tiesų taip yra, žinai, redaguodama gal antrąją savo knygą, jau išeidama iš redaktoriaus, iš Aido Marčėno namų, taip neatsimenu apie ką ten buvo kalba, kad aš pagalvojau, kiek daug kartų visgi aš ten pavartau žodį siela, siaubas. O žinau, kas tai yra, kaip aš galiu apie tai, kodėl aš rašai tiesiog intuityviai kažką parašai, o paskui ateina tas jausmas atsakomybės, aš tikrai galiu apie tai kalbėti, aš tikrai apie tai išmanau. Ir tai vat todėl su tuo, žinai, vartojimu kažkokių žodžių taip ir yra. Važiuodama čia ir būdama su jumis ir klausydama šiandien pranešimo pagalvojau apie tokį dalyką, kad iš tiesų mes nuolat stapteldavom kalbėdami apie buvimą kažkur gamtoje ir tam tikrą ryšį su aplinka. Tai yra, mes čia keliaudami kalbėjom apie tai, kad Vidas rezidavęs yra Grenlandijoje, kur nieko nėra. Kotryna pasakojo apie Islandiją ir kaip ieškojo tų žmonių beveik, kurie galbūt ir papasakotų daugiau ir apie mitologiją, netgi netyčia atsitiktinai, nes kažkaip įkrauna, ar ne. Jurgita, jos pirmoji knyga vadinasi Šaltupė ir iš tiesų jos poezijai labai daug yra atiduodama tokia duoklė nesąmoningai, simboliška Zarasų kraštui, gimtosiam vietom, Vilniui. Tai yra, nėra tokių, ta pati erdvė ir vieta dalyvauja labai stipriai. Tai aš ir norėčiau paklausti, kokią įtaką galbūt jums daro tas santykis su, kaip suprantu, toliais labai dažnai, tokia galbūt atsiplėšimu ir buvimu aplinkoje, kuri keliaujant, atsiduriant kažkur kitur. Tai va tas būtų labai įdomu galbūt, ar kaip rašytojams ir rašytojams jums tai yra svarbu. Jeigu norit. Aš tiesiogiai labai retai kada pajuntu. Būna, kad parsivežu iš kelionių sumanimus zinkt ir jau žinau, kad čia kažkokia yra perspektyva, noveliai, tarkim, ar eilėraščių idėja. Bet šiaip iš kelionių tų kažkokių, kad tiesiogiai būtų, ar įspūdis manęs kūrybiškai paveikęs, kažkaip man nelabai tebūna. Aš tik tai jaučiu, kad kaupėsi tokios geros nuosėdos savotiškos kelionėse, kurios, kažkaip visada tikiuosi, kad kada nors pravers. Bent jau ta patirtis kaip nuosėdos, kaip sluoksnis kažkoks tas, toks įvairių tokių ten ir pelenų ir visko susikaupęs, jis kada nors pravers. O tokio kažkokio, kad tiesiogiai kažką pamačiau ir kažką įspūdingo, ar ten Grenlandijoje, ir Islandijoje, ar dar kur nors, visa tai išlieka manyje, bet aš to nerašau, jeigu čia apie tai kalbam. Aš kažkaip pasitikiu tą sankaupą ir taip manau, kad kam reikės, tas išnirs į paviršių, o kas bus nereikalingas, nugrims. Čia iš tikrųjų apie ką buvo klausimas? Apie tavo santykius su erdvė, su aplinka, kiek tave galbūt daro tau įtaką rašant, būnant, buvimas pats gimtoje aplinkoje ir savo erdvėje, nes, pavyzdžiui, tavo poezijai tikrai yra justi, kad yra sava erdvė, savas mikrokosmos, kuriame viskas kalbasi, yra tos darnos ir pojūtis. Tai galbūt gali pakomentuoti daugiau apie tai. Nes tikrai ne visi rašytojai arba ne visi skaitytojai mėgsta skaityti aprašymus gamtos, pavyzdžiui, praleidžia, yra tokių, o štai tavo poezijoje tikrai yra labai svarbus tas panteistinis, toks susiliejimas, buvimas, tas saugios erdvės kūrimas, tai galbūt daugiau. Aš perklausiau tiesiog dėl to kelionės, ką man dabar kalbėti, dėl to, kad
keliauti beveik nekeliauju, mano kelionės yra Vilnius Zarasai. Nu, tiesiog, kai tu turi daugiau namų negu vienus, tai kada jau ten bekeliausi. Nu, čia tokia mano keista situacija. O taip, ir tas pasirinkimas dėl to ir yra. Kartais taip turbūt pagalvoju, net prie jūros 10 metų nenuvažiuoju. Nu, net Rūsti tuo atžvilgiu esu savo vaikam, nu, nevežioju šių prie jūros, bet tai Zarasus turi. Nu, dėl to, kad aš nesuspėju praleisti pakankamai laiko tada čia ir yra kažkokie ir buities, ir daržų darbai, ir va, taip viskas pasidaro, bet nu, tiesa, kad turbūt man taip reikia. Nes man ta erdvė turbūt pakankamai svarbi vis dėlto, kad man joje reikia praleisti daugiau laiko. Ir taip, ir tos mano 2 knygos, jos ir net pavadinimai buvo vietų. Tai ta pati Šaltupė, o antros su Vilniu mano truputį komplikuotesnis buvo santykis. Aš ilgai iš vis galvoju, kad čia atsitiktinumas, absoliučiai nežinau, kaip čia atsitiko, kad aš jame atsidūriau, o tada kažkodėl aš vis juo domiuosi ir istorija, ir kažkur aš kapstausi, kažkas mane ten veža, tai reiškia visgi reiškia man kažką. Tai vat su lyg tuo pripažinimu pradėjo ateiti ir tekstai apie Vilnių. Kai aš savo tą, nu, kažkokią, atpalaidavau kažkokią tą įtampą su tuo Vilnium. Tai vat, taip, o šiaip, nu, taip ir yra, kad turbūt, nežinau, ar vieta formuoja mano pasaulėžiūrą, ar tiesiog ta pasaulėžiūra yra susijusi su vieta, nes kažkaip tikiu, kad žmogus, nu, neatsitiktinai gimsta kažkurioje šalyje, kažkuriam mieste, netgi erdvėje, aš nesakyčiau būtinai. Ir kai sakau miestas, aš nebūtinai galvoju apie kažkokį urbanistinį reiškinį. Miestas visoks jis gali būti. Man anksčiau galvau, kad miestas yra Zarasai ir ta pati Šaltupė, kur ežeras, laukai, tai čia miestas, nesgi yra dar senelių vienkiemis, miške, tai ten kaimas, o čia miestas. Dabar nuvažiuoju į Vilnių gyventi, tai dar miestas ir kitaip atrodo. Tai, kai sakau miestas, sakau, nebūtinai tą turiu minty, tiesiog erdvę. Ir taip, toj pačioj Šaltupiai turiu tokių vietų, kurios man labai svarbios. Ir va ten klausimai šventa, nešventa vieta. Mes suprantam, kad vietų šventumas tai irgi iš tikrųjų žmonių susitarimo, kultūros dalykas, atskiros konfesijos apspręstas dalykas. Tai, kad tą supranti, tai ir nebėra nei nešventų vietų, nei nešvento vandens, nei nešventų upių ir panašiai. Ką? Kiek patys išventiname, tiek ir turim. Ir dar čia truputį, o gal čia jau nebe į temą, neprisimenu čia apie vietą. Vienas toks tekstas, neatsimenu, kurioje ar pirmoje, ar antroje, gal antroje knygoje buvo, kaip ir apie žemę. Skirta žemė. Ir aš jį tada parašiau, kai aš supratau, kad iš tikrųjų tai jokio jai skirtumo, ar tu melsiesi, ar tu su apeika ten ką nors sodinsi. Ne jai šito reikia, tai čia tavo vidinės kultūros dalykas, ar tu tiesiog ateisi ir grubiai pasimsi, ar už tai padėkosi. Tai čia, Tai aš irgi apie kelionės, aš galiu pasakyti, kad yra kraštai, kur man labai gera, to tuštumo, šalčio visą laiką norisi, bet jeigu kalbėti apie tai, ką rašau, tai tikrai rašau apie, šiaip, kadangi 11 metų rašiau vaikam ir čia yra pirmas mano romanas suaugusiam, bet visą laiką ta tema buvo mitologijos, papročių, atkraustymas į miestą. Ir aš pradžioje sakydavau vaikams, kad aš tiesiog ir ne vaikams, nes aktualizuoju, tikrai nesakydavau vaikams. Tai suaugusiams turbūt sakydavau, aš aktualizuoju čia, kad vaikams būtų lengviau įsivaizduoti tas būtybės, aš laikausi kanono, jeigu galima tai pasakyti, man labai svarbu tų būtybių funkcijos, ten taip toliau, bet aš ieškau jų šiuolaikinėje buityje. Tai kažkur po 5 gal metų tų kelionių aš supratau, kad nieko aš neaktualizuoju, aš tiesiog rašau apie savo vaikystę, nes aš užaugau daugiabutyje, 12-aukštyje ir mano tėtis labai daug prisiskaitęs papročių, knygų, labai mėgo, man labai daug skaitęs sakmių, padavimų, bet turbūt ryškiausia yra tai, kad jisai
prisiskaitydavo apie papročius, to tęstinumo buvo kažkiek, bet nelabai paprotingi buvo, man rodos, jo tėvai, tai ten, nežinau, kūčių stalas, ten kažkas gal tokio Velykos, bet tėtis prisiskaitydavo ir tada aš būdavau jo dešinioji ranka, kad dabar mes va taip padarysim ir per vėlines ten apverčiam išvirkščią staltiesę, visai ten kalbasi su vėlėm, sukviečia skendusių vėlės, ten visokių, žodžiu, ten su jais visais pavakarieniaujam. 8 aukšte virtuviai, tada jau jis sako, dabar jūs keliaukit, atgal tą savo dugną, ten upelio, ten medį, taip toliau, ir tada atverčiam staltės ir jau vakarieniaujam mes. Po poros metų mama su tėčiu kažkaip pasišnekėjo, kad čia panašu į kažkokį spiritizmo seansą, gal nebekviečiam jau, tu užteks giminių, kurie šiaip ar taip susirenka per vėlines. Bet aš atsimenu tą jausmą, kaip aš sėdžiu ir pas mus plaukia pro 8 aukšto sienas, tos skenduolių vėlės, mes matom neris mums pro langus Žirmūnuose matydavosi, žodžiu, ir tai visi skenduoliai. Tai va, ir tai buvo mano realybė. Ir aš jau su tuo užaugau, jeigu tėtis to prisiskaitė, tai aš jau su tuo užaugau, per kūčias mes eidavom 3 ratus aplink savo trobą, su gerybėm nuo stalo ir paskui ten belsdavomės užkilę liftu pas mamą, pasišnekėjimą kūčių darydom. Ta troba buvo 12 aukšte, netrūkdavo gerybių visiems to namo butams, dar ne tik mum. Tai va, ir tos keistenybės man yra savastis ir mano vieta yra daugiabutis, bet ten man telpa visas kaimas ir aš gaidžio balsu giedodavau įdama į tamsų kambarį, nežinodavau, kad tada išsilaksto visos baisios būtybės, o gaidžio Žirmūnuose nėra, šiaip, kad išbaidytojas. Tai va, tai vieta, ir turbūt dėl to ta vieta man visada bus miestas ir ten visada tilps būtybės ir tai nebus mano kažkoks aranžavimas, liaudės, aranžavimas tautosakos, tai yra mano gyvenimas. Jisai, ačiū tėčiui, buvo keistas, turiu apie ką rašyti dar ilgam. Aš dar norėčiau pridurti porą sakinių į tą pačią temą. Aš kilme žemaitis ir mes visada su šeima į Žemaitiją važiuodavom, kol turėjom automobilį, pro Šiaulius Kuršėnus, ne autostrada, o pro Šiaulius Kuršėnus. Ir tarp Kuršėnų ir Tryškių posūkio kiekvieną kartą, kai tik mes ten važiuodavom, kažkuriuo man visada atrodydavo, aišku, ne visai taip yra, bet atrodydavo, kad toj pačioj vietoj yra lyg kažkoks metafizinis lenkščiukas uždėtas ant kelio, kur tarsi mašina krusteli toj vietoj. Ir kai tik tai krusteli, aš pajusdavau, kad štai mes jau Žemaitijoje, kaip riba. Tai kiekvieną kartą. Tai aš norėjau tik tai pasakyti, kad aš greičiausiai, kad niekada apie tai nerašysiu tiesiogiai va taip, tai ką jums papasakojau. Bet labai norėčiau, kad kažkokiu tai, siekiu to, norėčiau, tai čia daug ko galima norėti, siekčiau to, kad kažkaip pasijustų kažkaip tas pamušalas mano tekstuose, kažkokio to metafizinio tokio slenkščiuko, kur mašina tarsi, ar nebūtinai mašina, pats žmogus tarsi kažkaip kresteli, krusteli, kristeli. Aš dabar, kadangi mes nuo paties krašto, tiksliau mano seneliai ten gyvena vis dar, tai dabar važiuodama pro Tryškius, link Kuršėnų, dabar ieškosiu to metafizinės lenkščiuko. Ir iš tiesų, klausantis jūsų, man labai daug klausimų kyla ir tikiu, kad ir jums kyla, tai paliksim laiko užduoti. Bet tuo pačiu aš dar noriu paklausti, o kaip nesubanalinti dalykų? Nes, pavyzdžiui, asmeniškai, pasakysiu tokią labai, galbūt čia nemalonę tiesą, bet aš, pavyzdžiui, pirmiausia, mitologinius dalykus, taip kaip Kotryna, jų nesu pažinusi, aš juos labiausiai skaičiau teoriškai, mokykloje, universitete ir kartais atrodavo, kad aš juos išmokstu, schematiškai žinau, kaip juos skaityti, nes šaltinių yra, bet to praktinio vedlio, kuris tau suteiktų, nėra. Ir, pavyzdžiui, šiuo metu, kaip tik skaitydama jūsų tekstus, aš kaip tik pagaunu tokį labai šviežią, autentišką ir, suprantamą būdą kalbėtis ir tikrai veikia. Tai iš tiesų jūsų kaip
rašytojų norisi klausti, o kaip nesubanalinti to galbūt ritualo, mito arba metafizinės minkščiuko. Nes jeigu tu pabandysi įžodinti tą tikrovę, kuri galbūt yra sultingesnė negu kalba, tai galbūt bus sunku, bet kaip siekti, kaip jūs tą darot? Na, aš turbūt pirmiausiai stengiuosi, jeigu čia tinka tas žodis iš viso, stengiuosi kažkaip daugiau nutilėti gal, negu pasakyti tekste. O kitas dalykas, man atrodo, reikia kažkaip bandyti įsidiegti savo kaip rašytojui tokį įprotį, neišsikelti savo teksto. Nu dabar, kad sumetafizinsiu, tai visi ten išgrius. Nu, ar panašaus kažkokio tokio, neišsikelti tokio tiesioginio kažkokio, kad kaip negalima išsikelti. Nu, čia reiktų parašyti dėl premijos, kaip, rašai, ką norisi ir tiek. Nu, kažkas panašaus, man atrodo, nekelti tokios vėliavos, o ugdyti, kažkaip bandyti ugdyti savyje, vėlgi žodžiais tai lyg tai aišku atrodo, o kai reikia ugdyti, tai sunkiau įgyvendinti, bet kažkokios, nežinau, galbūt egzistuoja savipraktikos kažkokios, bet aš lyg ir neužsiimu kažkaip, tiesiog stengiuosi nepadaryti, kad nebūtų plakatų, kad nebūtų kažkokių, netiesioginė, aišku, prasme šūkių, kad nebūtų kažkokių tikslų. Aš turiu vienintelį tikslą, kai rašau, pabandyti pagal savo jėgas kuo geriau parašyti, be jokių pašalinių, kad čia gal tą pasakysiu, gal aną pasakysiu, tuos dalykus bandau atmesti. Tai visiškai pritariu viskam, ką Vidas pasakė. Ką dar galėčiau pridurti. Viena vertus, literatūros tekstas grožinis, jis kaip ir yra parankus kalbėti apie dvasinius dalykus, nes buitinė kalba tai visiškai ten gali viskas lėkšta gautis. Kita vertus vėl, būtent tai yra, kad ir ten viskas turi likti tarp eilučių, šiaip, kaip Vidas pasakė, daugiau nutilėti negu pasakyti, nes jeigu per daug pasakysi, vėl viskas taps banalu, kaip ir sakei. Gal dar, nežinau, gal dar rašyti, ką iš tikrųjų esi patyręs ir gali kažkaip paliudyti kažkokiais apčiuopiamais dalykais. Kad irgi, kad vėjas nenuneštų, kažkaip taip. Taip, tai dėl nedaug žodžiavimo aš irgi labai pritariu. Ir galbūt galvoju, mano atveju, turbūt visais atvejais tas nedaug žodžiavimas yra, kad ne išvadas kažkokias turi tas tekstas pateikti, o skatinti tuos procesus vyks skaitančiojo galvoje ir tada negi galvosi, kad banalu, kas tau galvoje susiformavo perskaičius, tai kad tai būtų tiesiog gal veiksmai, nežinau, net taip paprastai bandant pasakyti, kurie iššaukia jau tai, supranti, ką jaučia, tai taip, čia ir yra tarp eilučių, kas dedasi per kūną, supranti, kas dedasi toj dvasioj, gal taip. Bet dar kitas, gal net visai atvirkščiai skambantis reikalas, aš pagalvojau, kad mes dažnai, kai gal įsivaizduojam kažkokias didžiulės patirtis, kaip nežinau, netektis, mirtis, gedėjimas, net karas dabartiniam kontekste, tai viskas atrodo taip grandioziška, bet, nežinau, tauru, su karu tai nedera, atrodo, bet taip tokia visa apimanti, tokia sukrečianti dvasinė patirtis, bet tą pačią jau kitą akimirką po to, kai miršta tavo artimasis arba kai tu, nežinau, gimdai net
dar tam pačiam procese, vyksta begalė kūniškų smulkmenų, kurios irgi, manau, kad jų būtent nekalbėjimas kažkaip apibendrintai, miglotai apie tuos didžiuosius dalykus, bet nepamiršimas visų tų kūniškų bjauriukų, kažkokių šlikštukų kartais ir kasdieniškų dalykėlių, taip įtikina labai didelėmis patirtimis, nes iš to susideda jos ir va būtent tada ir jauti turbūt, jeigu žmogus ar nori gražiau pasakyti, negu yra patyręs, ar nėra patyręs ir bando apie tai papasakot tokiais patosiškais turbūt žodžiais, kas suprantama, nes tikrai dideli tie dalykai, norisi apie juos turbūt taip gražiai šnekėt, bet šlikštukai padeda. Aš dar noriu, kad pratęs šiek tiek šitą temą, nes iš tiesų tenka pastebėti, kad šiandien mitologijos gaivinimas tampa toks mažiau sakralizuotas, jis kaip tik tampa ne tik kasdieniškesnis, bet daugiau atsiranda ir tokios bjaurumo estetikos, kuri tarsi tampa pratęsimu tikrovės pasaulyje ir beje tai turbūt būdinga kalbant ir apie Vido Morkūno prozą, kurioje turbūt daugiausia dūlėjimo, irimo ir mirties scenarijų turbūt lietuvių literatūroje aprašyta. Kiti Traumas rašo, Vidas Morkūnas rašo apie mirtį ir tokį tikrai tabuizuotą ribinę patirtį, kurios mes nepažįstam ir kuri mūsų sąmonėje turbūt labai daug vaizduotės dalykų kuria. Bet kita vertus tokia atsvara atsiranda tas bjaurumas. Tai mano klausimas galbūt būtų, nežinau, reaguojant į tai, ar tai tapo poreikiu būtent reaguojant į tai, kad taip tikroviškiau, kodėl tokio raiškos galbūt labiau reikia šiandien negu anksčiau galbūt dominavusio tokio sakralesnio požiūrio į mirtį, į tolesnio galbūt simboliškesnio, nes dabar atrodo, kad galbūt jis tampa kasdieniškesniu tokiu artefaktu. Kažkaip aš čia norėčiau pasigirti, kad nuo laikų nesu priklausomas. Aš tikriausiai ir tais kažkokiais ankstesniais, Neringos paminėtais laikais būčiau, kažkaip gal, panašių kelių gal ėjęs, nesakau, kad taip pat rašęs. Tiesiog man taip yra daug įdomiau, aš randu daugiau galimybių tose visose rūdyse, negerai sakyti mirtyje, bet nes kaip aš rašau apie mirtį, vėl apie tą patį apvalkalą, apie pačią aš negaliu nieko parašyti, kažkaip nežinau, aš vis dėlto rašau apie tai, kas vyksta aplink. Bet žodžiu, grįžtant prie temos, tiesiog man tai patogiau. Pasigalvoja retkarčiais, kad gal reiktų pabandyti kažką tokio, tokio specialiai šviesaus kažkokio, bet įtariu, kad išmesčiau aš tokį tekstą paprasčiausiai, manau, kad nepavyktų man, nes taip yra manyje. Aš vėlgi kaip su tuo pervažiuojamu slenksčiuku, aš siekčiau, kad tas sakralumas, jis vis tiek būtų, rašydamas apie dulėsius, ten pelėsius visokius ir puvėsius, aš neatsisakau sakralumo, tik noriu jį kažkaip šiek tiek užmaskuoti. Turbūt gal čia dažno rašytojo svajonė, kad skaitytojas ateitų su kokiu, nežinau, ar plikais pirštais, ar kauptuku, ar dar kažko ir po tą tekstą pasiraustų kažkaip, gal ten kokiu nors sakralumo sliekų yra. O Kotryna, kaip tau atrodo, nes tavo romane veikia motė, ir ta moteris iš pradžių mes įsivaizduojam išmintingą moterį, kuri rūpinasi visą bendruomenę, išmintimi, bet galiausiai baigėsi tuo, kad kalbama ir apie motę, kuri
laiko ir mirti savo namuose ir tampa labai kasdieniška, kūniška, jaučianti, žodžiu, visiškai pakeičia. Kaip tas kasdieniškumas tavo požiūriu šiandien veikia? Ar jis yra būtinas elementas, norint vaizduoti įtikinamai arba paveikti, galbūt, norint kažkaip kurti šiandien kartu tą santykį su mitu? Aš norėčiau pasakyti, kad tai mano yra visiškai tokia savastis, aš bet kuriuo ir gyvendama ten 18 amžiui ar po 100 metų rašyčiau taip pat. Iš tiesų manau, kad mes visi kuriantis panašių laikų vieni kitus veikiam, neišvengiamai. Ir tapytojai tikrai gyvendami renesanse tapytų renesansiškus paveikslus, o ne savo labai asmeniniu stiliumi, taip kaip jie tapo dabar. Mes esam paveikti viso to, kas vyksta aplinkui mus, tai aš manau, kad turbūt tai yra kažkoks irgi, aš galvojau, kad buvo romantikai, kurie bandė atgaivinti, tai ir dabar tokie brutalistai, kurie tą folklorą. Tai gal tiesiog viskas vyksta visada tos švytuoklės principų. Turim labai nusisviesti į vieną pusę, nes niekad neišlaikom pusiausvyros kažkur per vidurį. Tai labai romantizuot, paskui visiškai viską rodyti švirkščiais viduriais. Tada gal ateis nauja karta, kuri bandys kažkokiais dainuoti vėl odėmis apie šlovingą praeitį. Tai aš turbūt esu tame laike ir aišku, man atrodo, kad aš turiu labai savo asmeninį kelią, nes nuo vaikam pasakojimo apie mitologiją, kur irgi tas mitinės būtybės būtent dėl vaikų. Šiaip tai suaugę yra tikrai užaugę vaikai ir tas labai man justi, nes daug dalykų, kuriuos turbūt atradau rašydama vaikams, puikiai veikia ir suaugusiams žmonėms ir gal dėl ko aš, pavyzdžiui, ir pačią pirmą knygą vaikams rašiau, kur padavimus supyniau tokią savo istoriją, kuri dabar, man atrodo, tam šiuolaikiniam vaikui nelabai aktuali jau ta mano knyga, pirmas blynas, bet aš atsimenu tą jausmą, aš galvau, padavimas yra 3 sausos eilutės, dažnai užrašytas. Ir ten milžinas, tai metė kitam kirvį ir užmušė brolį. Ir viskas. Ir tas gal būna kartais prieš tą, kad verkė, arba net neverkė, tiesiog tai tas irgi pasimirė ir tada 2 piliakalniai iškilo. Užmušti brolį. Taigi 100 jausmų ten vyksta, kokia drama, kaip galima taip istoriją pasakoti, čia nieko neperteikia, čia visiškai kaip gali jaudinti toks padavimas, kas jį gali atsiminti, kai jis toks yra toks sausas. Ir aš norėjau, tada galvojau, kad reikia kažkaip apauginti tais tikrais jausmais, kad vaikai skaitytų ir tiesiog susitapatintų, patirtų ir taip pamėgtų, nežinau, pamiltų. Ir tai visaip mutavo per tas mano knygas ir taip ir turbūt tai tiek jausmai, tiek tie jau tada kasdieniai potyriai yra ta dėlionė, kuri padeda įsikrapštyti į vidų skaitytojo, į tą jo dvasią. Ar nori reaguoti? Aš galvoju, kad artėja laikas, kai duosiu mikrofoną ir žiūrovams, bet dar noriu tokį provokacinį klausimą. Esate sėkmingi rašytojai, kalbat apie tai, ką siekiat, kaip tikitės, kas išeina, bet ar jaučiatės suprasti? Ar jaučiatės suprasti, tiesiog, kad jūs suprantate tai, ką jūs parašėt? Visai pasitaiko ir vis dėlto tenka pripažinti, kad tą gerąjį jausmą, kurį Neringa nusakė, aš dažniau jo susilaukiu iš kritikų, turiu omeny iš literatūros žmonių, nes kur taip šiaip skaito žmonės, sakykime, ne literatūros žmonės, o taip tik tai skaitytojai, dažnai susiduriu, kad kažkaip ne. Ir keisčiausia būna, kai nepriima, visiškai nesupranta, kai parašyta iš esmės apie jų gyvenimą. Ne tai, kad epizodą kažkokį nusiėmiau ir nukopijavau,
Bet, taip maždaug, turėdamas omeny tą sluoksnį, sukūriau kažkokį tai vaizdą savo, bet, galima sakyti, kad apie tų žmonių gyvenimą. Ir kai jie susiduria su situacijomis, kai jie sako, nieko nesupratau, sako, tik žodžiai, man tada būna kažkaip nejauku. Aš žinoma nesakau, kad taigi čia apie tavo gyvenimą, kaip tu gali nesuprasti. To aš ne. Tai tokie kažkokie būna keisti momentai, bet pasikartosiu, pasitaiko retkarčiais iš kritikų, kur niekas tam tikros detalės tarsi ir nepastebė, gal pastebėjo, bet nieko nesakė, ašgi to negaliu žinoti visų, kiek perskaitė ten minčių ar kažkokių nuostatų, ne visi rašo ar pasako, bet niekas, tarkim, nesako, o kokia nors kritikė ir kritikas pasirodo viską taikliai permatęs yra. Tas būna smagu. Savo pačios nuostabai turbūt turiu pasakyti, kad iš esmės didžiąją dalimi jaučiuosi suprasta tiek kritikų, tiek skaitytojų. Aišku, tai gali būti kažkokie pavieniai kiti atveju, bet visumoje taip jaučiuosi suprasta visgi. Bet yra buvę, kur pasijusdavau nesuprasta. Tarkim, gal po pirmos knygos buvo Virginijos Cibarauskės recenzija, kur ji pasakė, apie ką čia folklorą, sakė sinkretizmas, kad jis negyvas. Ne, aš neatsimenu, gal ir dar ką nors, man kas įstrigo. Kaip negyvas? Tai čia tau negyvas. O paskui taip, truputį pasinervinau, pavirškinau ir tada supratau, tai taip, tai ko aš noriu, jei negyvas, ir sako, kad negyvas, man gyvas, tai viskas tvarkoja, taip, tai va, bet, o po to man, buvo Panevėžio literatūrinė žiema, kur skaičiau tekstą Švytėjimas su dainuojamu epigrafu apie vilką. Ir ta pati Virginija priėjus pasakė, kad jie ašarą spaudė. Ir aš nusprendžiau, jas gyvas. Prisijaukinai. Taip, tai aš turiu tokią labai neįtikėtiną patirtį su Mylimų kaulų romanu, kurį rašydama planavau būti labai nesuprasta. Tikrai visiškai buvau tam pasiruošusi ir vaikų rašytoja, čia rašau knygą suaugusiems ir rašau tokiu keistų žodžių kratiniu, man taip labai norėjosi, bet galvau, nepaskaitomas tas tekstas ir nieks nesupras, kada ten kas kalba, ką daro, bet man taip labai norisi ir galvau, vis tiek bus nišinė knyga. Tai koks skirtumas, kuriai nišai patiks? Tegul patinka tai nišai, kuriai aš, kaip tokiem kaip aš. Ir rašysiu tą nepaskaitomą tarsi tekstą. Ir kankinausi tą knygą rašydama, žodžiu, ir staiga viskas įvyko visiškai atvirkščiai. Ji buvo tikrai gerai priimta ir pradžioje ten pasirodžiusių ir kritikų recenzijų. Aišku, tai skiriasi ir taip pat žmonių skaitytojų ne iš literatūros pasaulio, kurių tiesiog pradėjo plūsti man žinutės asmeninės, ko aš niekad nebuvau patyrusi su knygomis vaikams, bent jau tokiu kiekiu. Tik aš taip, man matėsi, kad vieną perskaito vieni žmonės, kitką perskaito kiti, bet tai irgi yra nuostabu, kai rašai tai, ką nori, o jie perskaito tai, ko ieškojo. Tai nuostabus susitikimas yra ir nesvarbu, kad tiesiog džiugu, kad abu tie dalykai buvo tekste. Aišku, būna, kad perskaitai kokio literatūrologo recenziją ir galvoju, būtent, kaip sakė Vidas Maronas, kad tave perskaitė taip, kaip tu parašei. Ir tai tokie, būna ir kad tiesiog skaitytojo ar skaitytojas recenziją perskaito taip, kaip tu parašei. Ko nebuvau apie ką pagalvojusi, kad knygos populiarumas turi minusų tokių, kad kaip bet koks populiarus dalykas, jis
prasideda tada antra tokia banga atmetimo reakcija, kai jau kažkaip įsitvirtina, kad tai yra populiaru. Kai nebe tik tas ratas, kuriam patiko, parekomenduoja panašaus tipo žmonėm, bet jau pasiekė ir dar platesnį ratą žmonių, kurie tiesiog turi labai jau aukštus lūkesčius, nes tai čia visi šneka, čia kažką reikia perskaityti, čia kažko. Ir tada, ir man jau reakcijos priminė tai, ko aš tikėjausi šiaip, kai pasirodys ta knyga, kad va taip ir turėjo visi reaguoti maždaug, kas čia. tai tada jau sulaukiu, bet aišku, jau tada irgi jau tikėsi, kad gal ir jiem patiks, o jie rauko ir jau atsiranda ir tų raukiančių nos. Ir kitas liūdnas dalykas, tai taip, tie žmonės, kurie, tiesiog sako, aš neskaitau popsų ir tu galvoji, bet tai yra ta pati knyga. Kaip džiaugiuosi tais, kurie perskaitė tik pasirodžius, kai jinai dar neturėjo to šleifo aplinkui save. Jis truputį liūdina, bet aš turbūt lygiai taip pat elgčiausi ir irgi, sakyčiau, kad neskaitau. Bet pamatau, kad niekada tekstas nėra tik tekstas, jis yra tiek daug daugiau, jis visada yra kontekstas, kuriame yra tuo metu ir tai susiję turbūt ir su asmeniu, tiesiog tas tekstas jau tampa vienoks arba kitoks. Ir tai gaila, tie žmogiškumai, bet tai ir yra tos irgi bjaurukiškos detalės, kurios atsiranda, nes mes esam žmonės ir turim daug žmogiškumo ir tai turiu dabar, o be to turi būti turbūt harmonija. Turi ateiti sėkmė su pasiekmėm, bet nuostabu, kad labai dažnai pasitaikantis komentaras yra, kad aš prisiminiau, ko net negalvojau pamiršusi arba pamiršęs. Tai kažkoks stebuklas, aš irgi negalvojau, kad čia visi yra taip pamiršę ir kad aš kažką priminsiu, bet priminiau tiem žmonėm, kuriem tikrai nemotais yra ta mūsų prigimtinė kultūra ir kažkaip per tuos daugiabučius tą rožinį viršelį ir šiaip tą tekstą, kuris paskui jau kažkaip vis tiek skaitai, priminė tuos dalykus ir aš, kadangi iš vaikų literatūros ateinu, jaučiu aš tą tokią misiją šiek tiek, kad tai ne tik aš nežinau, tai yra kažkoks pašaukimas, aš niekaip nesuprantu, kodėl aš noriu dalintis tuo folkloru, mitologiją ir va taip interpretuoti. Turbūt vaikystėje, tai kas būna įskiepita, kažkur tu neši ir nebegali apie tai galvoti. Tai aš niekaip negaliu racionaliai pasakyti, kodėl man taip svarbu, bet kažkaip labai svarbu ir tada labai džiaugiuosi, nes tai veikia, tai neša tą, primena tiek vaikam, jie pirmą kartą sužino, tiek jau ir suaugusiam juos sujaudina ir tada galbūt net truputuką kitaip jie žiūri, paskui gal ir jie apverčia kokią staltiesę per vėlines. O kaip kitiem, ar irgi jaučiasi, kad tai daugiau negu saviraiška arba negali būti kitaip, nes šitas man rodos pasidalinimas tavo paskutinis, jis yra irgi labai reikalingas, ta prasme, kad aš negaliu nerašyti taip, kaip rašau, o kaip tu. Nes, pavyzdžiui, jaučiu, kad Kotrynai tai tikrai yra turbūt tokia, su kita knyga jau idėja gali kilti, kad gal reikia paspekuliuoti, kad žmonėms labiau patiktų, gali pradėti žaisti tą misiją, ar ne, ko žmonės nori ir ko man pačiai reikia. Tai va, gerai. O kaip tau yra saviraiška pirmiausia, ar galvojimas apie knygą kaip skaitytojui paruošta poezija? Apie skaitytoją visai negalvoju rašydama, rašau taip, kaip rašau. Geriausia, ką galėčiau padaryti, jeigu manysiu, kad netinka skaityti, tiesiog galiu neleisti knygos, galiu nepublikuoti, bet kad imčiau dėl to rašyti kitaip, nes tas procesas įvyksta anksčiau, negu aš galvoju apie knygą arba publikaciją, nes ne dėl premijų rašau. Tai, o šiaip dar apie tą supratimą, ar mane supranta, dabar taip pasakiau, kad taip, jaučiuosi suprasta, bet man net ne taip ir svarbu, kaip interpretuoja tą eilėraštį. Nebūtinai taip interpretuoja, kaip aš parašiau, bet aš ir pati mėgstu tą laisvumą ir tų skyrybos ženklų. Ir kartais yra ta žodžių, kur gali ten padėti, gali ten. Ir man tinka visos interpretacijos. Aš visiškai nei dėl to įsižeidžiu. Jeigu aš jį jau publikavau, paleidau, jis gyvena savo gyvenimą. Tai visaip, kaip perskaito, taip ir yra teisingai, iš tikrųjų. Man saviraiška irgi yra svarbiausia. Aš tiesiog noriu, kad
kitas mano tekstas, kita knyga būtų bent kažkuo truputį kitoks negu prieš ankstesnis, kad būtų bent truputį geresnis apie skaitytoją. Kažkaip, visada buvau irgi, kaip Jurgita, kad sakė, kad negalvoja, aš irgi visada buvau tos nuostatos. Paskui kažkaip pradėjo man atrodyti, kad būtent tas, kad aš stengiuosi tam tikrų metodų, kaip čia nežinau, sudėlioti sakinius, kad nebūtų kažkokių ten dalykų, kad vis dėlto galbūt tai yra galvojimas apie skaitytoją, nes aš galvodamas, kad nekliūtų man tekstas, matyt pasąmoningai vis dėlto galvoju, kad ne apie tai, kad oi kaip čia padaryti, kad skaitytojai patiktų, o tiesiog per save kažkaip matyt tai nėra vien tik tai man galvojimas, kad kaip sudėti tuos sakinius, kad nebūtų tokių dalykų, kad būtų kitokių. O dar toks, kai išėjo Pakeleivingų stotis, ten buvo tų pagerimų, kažkaip pradėjau galvoti, kai prasidėjo interviu visokie, taip toliau, pradėjau galvoti, oi velnias maždaug, gal tai blogiausia mano knyga. Vėl pradėjau iš naujo skaityti, niekas pradėjo ten nepatikti man toje knygoje. O paskui galvoju, tai tada viskas, reikia šitą amatą uždaryti, nes jeigu aš šitiek metų stengiausi tam, kad parašyčiau ne geriausią savo knygą, o blogiausia, vadinasi, beviltiška padėtis. Kiek metų buvo tai knygai, kiek metų buvo leidžiama, nes ne iš karto išėjo? Nesupratau. Kiek metų buvo rašoma ta knyga? Ne, aš turėjau omeny visą, jeigu galima tai pavadinti, rašytojišką karjerą tuos metus. Knyga, ten, kol tie leidybos vargai, ten apie 3-4 metus išėjo. Praėjo tiek laiko. Bet aš turėjau omeny visą tą savo sąmoningą tokį rašymą. Galvoju, vis dėlto čia turbūt maivimasis prieš save manyti, kad čia blogiausia mano knyga, dėl to gyrė. Vadinasi, sakau, beviltiška būtų padėtis, kam tada rašėjai, kam ten šlifavai viską, jeigu prieiti patį žemiausią tašką. O dabar norisi suteikti mikrofoną ir klausytojams. Aš tai klausimų visada turiu, bet labai įdomu išgirsti ir jeigu jūs jų turite, tai štai ir tą akimirką. Dėkui už pasidalinimus, kad jau entuziastų kitų nėra, tai aš tada paklausiu durną klausimą. Grįžtant prie temos apie dvasingumą asmeninį, ar ne, kaip jūs įsivaizduojat, nesėkmių gyvenime mes turbūt patiriam visi ir neišvengiamai vienokio ar kitokio būdo. Ir man smalsu būtų tiesiog išgirsti, ar ir kaip tas dvasingumo dėmuo jums padeda nepavirsti į tokį kartėlio kupiną, nesuprastą menininką, neįvertintą, nes, kaip gražiai Neringa paklausė, ar jūs jaučiate suprasti ir kaip ten viskas yra, turbūt vis tiek ne 100% ar ne iš pirmo karto knygą išleidžia, ar ne tiek ten visko būna taip, kaip norėjai, ar ne taip greitai, ar ten ne tie pagiria, kurie reikėjo, ar čia per daug to populiarumo, ar per mažai. Bet, vis tiek, nežinau, gal čia per įvairi ta imtis, bet tikrai atrodo, kad kuriančių žmonių tarpe vis tiek tu turi
nemažai duoti to tokio savo pasitikėjimo, ar ne, kad verta yra investuoti laiką ir nemažai to laiko verta yra nešti į viešumą tai, ką aš čia sugalvojau. Ir ta atliepa būna įvairiopa ir tikrai labai nemažai žmonių tada ir su priklausomybėm tvarkosi. Ir tiesiog to tokio kartėlio amžino nesuprasto sindromo ir tokios pagiežos, kaip čia tik visiems kitiem, o ne man, tai yra. Tai klausimas, ar ir kaip dvasingumas jums padeda, nes jūs tai neatrodote to kartėlio apkartinti, ar kitais būdais tvarkotės, bet tiesiog nesėkmės, dvasingumas ir kūrėjo kelias, įdomu paklausyti. Nežinau, kaip čia kažkaip natūraliai žmogus gyveni ir tiek, stengiasi apskritai būti dvasingas labai. Negalvodamas apie kažkokias sąsajas, nesėkmės turi būti, per jas einam. Čia kaip tik neseniai žmona man bandė priminti, kad aš iš karto knygas leidžiu, 4 esu išleidęs ir aš jai išdėsčiau visas aplinkybės greitai, kad jos visos 4 vos išėjo. Po daug metų kiekvienai prireikė. Tiesa, pastarai pakeleivingų stotis, jinai ten vargo ilgai su įvairiom leidyklom, bet jau Odiliai, kai pateko į Odilę, atrodė viskas kuo puikiausiai ir paaiškėjo, kad paskutiniu momentu spaustuviai ne tą popierių atvežė, rinkosi popierių ten kažkelis mėnesius su leidykla, su dailininkė. Ir vis tiek dar kas nors turėjo atsitikti, atvežė ne tą popierių. Vėl ten keitimo procesas. Žodžiu, norėjau pasakyti, kad labai greitai pasidaro linksma nuo viso to, nes jeigu čia pradėsi visus aplinkui kaltinti ir skūstis, tai ko pavirs gyvenimas. Geriau kažkaip pasijuokti, aišku, ten tokiais momentais nesėkmių, nedažnas sugeba iš karto nesėkmės akimirką juoktis, čia jau gal ir nesveikai atrodytų, bet gana greitai, tai man atrodo, tai yra geriausias vaistas pasistengti atsikratyti to ir eiti toliau. Vidas yra grotesko meistras, jam nesunku. Aš net nežinau, ar ten dvasingumas padeda, ar neanalizuoju, neįsivaizduoju, kas tai. Gal tai, kad aš iš tikrųjų nieko nesitikiu. Tiesiog darau, ką darau, išleidžiu knygą, aš nieko nesitikiu. Ir tada man tikrai kiekviena teigiama recenzija, dėmesys, kažkas man visada yra kaip dovana, nes aš nieko nesitikėjau, aš ne dėl jų iš tikrųjų ją rašiau. Gal tai, kad, žinai, kaip, tarkim, taip, ta nesėkmė, tarkim, ne iš karto, ne iš pirmo karto išleidžiu knygą, bet tos nesėkmės, tai, šiaip tik į gerą buvo, tai jinai patobulėjo per tuos metus, tai visa laimė, kad ne iš karto išleido. Bet tuo metu tai sureaguoja kaip į nesėkmę, tai, o kas čia man naujo, nevykėlė, tai dažnai apie save taip galvodavau ir to nesu kaip ir ano, nes čia dar vienas rytis pamanyk tik tai. Paskui, ir nežinau, tada tikrai įdomu, kad net nepasakyčiau, kad tai koks nors pasitikėjimas savim, atrodo, kad darai tai, ko negali nedaryti ir tada atrodo, kad savaime pasidaro. Turbūt taip reiktų pasakyti, nes nejaučiu nei kažkokio užsispyrimo, nei noro kažkam įrodyti, kad visgi aš kažką galiu. Nežinau tiksliai kaip pasakyti ir ar visa tai susiję su dvasingumu ar su kuo nors kitu.
Aš galvoju, šiaip pirma mintis tai buvo, kad aš visai galvoju, kad aš tokia išmylėta buvau kaip vaikas, kad vis laik jaučiuosi, kad man tos meilės pakanka, kai kas nors blogo dedas iš išorės. Ir kad kaip tik kartais net kalta jaučiuosi, kai man sekasi. Man daug lengviau priimti nesėkmes negu laimėjimus. Kažkodėl, nes tada, aš tokia vat su visais neiškišus galvos aukščiau. O kaip būni tas vienas laimėtojas kažkur, man tai yra gana, man va čia yra iššūkis, kaip su tuo dorotis ir kažkaip oriai priimti, kad taip, štai. Aš nei to nemoku. Kai giria drovu, nežinau kur slėptis, kai blogai dar labiau nežinau. O kitas dalykas, tai irgi stebint, kažkaip vis stebi tos žmonės, nes man atrodo, kad rašytojai kaip aktoriai yra, kad labai nusiminėja tipažus, nežinau, daro, daug galvoja apie žmonės. Tai žmonės man čia patinka, bet tiksliau nebet. Ir man matosi visą laiką tie, pasikartosiu, kažkaip su tais vaikais daug mano gyvenimo yra praleista, tie vaikai kiekviename. Ir jie taip dažnai būna įžeisti, ten patys nori trenkti atgal. Va puikiai žinau, man irgi ką tik skambino dukra, susimušė eilinį sykį. Galvau, kažkas įvyko, bet tiesiog susimušė. Ir taip, ir kai atpažįsti, čia irgi šių laikų dalykas vaikam mokyti atpažinti emocijas. Tai kai atpažįsti emocijas, lengviau su jomis dorotis yra. Ir aišku, kartais, manau, kad šiaip džiaugiuosi, kad kažkokia ta skurelė mano tokia, kad jo, mane gal nelabai žaidžia asmeniškai. Aš tikrai atskiriu dažnai, kad čia apie kūrybą ten ir kai surezonuoja su mano pačios nuojauta, kad ten kažkas buvo ne taip, tada galvoju, reikės geriau. Kai nesurezonuoja, galvoju, okei, aš parašiau taip, kaip aš norėjau ir, tai aš tokia esu. Tai va, bet kartais būna, kad nuliūstu, tada irgi noriu nenuliūsti, nes taip puikiai moku nenuliūsti, o čia nuliūdau. Bet, tada kam nors pasakau, iškart pasiaiškindama, kad, matai, čia norėjau nenuliūs, bet nuliūdau ir irgi palengvėja, truputį kalbėjimas padeda. Bet, taip, ir aš mėgstu žmonės turbūt ir vis tiek visą laiką tikiu, kad jie, kartais matau tą pagiežą, bet šiaip man norisi tikėti, kad, visi apie save kalba, kai kalba, nežinau kažkaip. Ir aš apie save kalbu, kai apie kitus kalbu. Ir pamylėti reikia tuos vaikus aplinkui visus ir tuos piktus kritikus kartais. Ir tiek. O čia ar yra dvasingumo, meilės gal yra. Ir daug pavartojau žodžių, kuriuos norėčiau palikti tarp eilučių, bet viską pasakiau taip, kaip galvoju. Mes turim dar vieną klausimą, prašom. Dar du. Neringa taip gražiai klausinėja, aš norėčiau Neringos paklausti. Ar būna taip, kad ar galėtum kažkurias savo savokas transformuoti į dvasingumo savoką, jeigu jos nenaudoji? Kai skaitai literatūros kūrinius, kai apie juos galvoji, ar gali būti tai kriterijus literatūros kūrinio vertinimui? Dvasingumo pertinklis, dvasingumo stoka. Ir tavo pačios gyvenime, ar tu naudoji šitą savoką savo asmeniniam gyvenime, ar su jie siejai savo kelionės? Dvasingumo paties tikriausiai ne, bet aš mėgstu žodį gelmingas. Aš skiriu kokia lingvistė, kad yra gelmė. Gelmė, tai iš karto kaip versmė, bet gelmingumas kažkaip turi sluoksnius. Ir aš šiaip pati mėgstu kalbėti apie tūrį. Man kažkodėl tai nėra ta savoka, galbūt, kuri sėtųsi būtent su tuo, ką galbūt klausiai, bet aš labai mėgstu jausti, man būna gražu, aš tikrai knygas skaitau kas antrą, skaitau darbui, kas antrą savo malonumui, vien todėl, kad labai noriu išgyventi daugiau tų paliečiančių akimirkų, nes tikrai, aš sakau, palietė, gražus, man estetikos, gelmės pojūtis nėra svetimas. Tiesiogiai dvasingumo aš nepuolu ieškoti knygose, nes aš turbūt per mažai jas renkuosi.
Tai yra, aš kaip katė maiše galiu skaityti, tai yra ne pagal viršelį, bet pagal tai, kas galbūt susikaupė, arba pagalvojau, va dabar gal reikės Degutytės laiškus skaityti ir, tiesiog jos pasimčiau, bet ne dėl to, kad ieškočiau konkrečiai tų dalykų. Bet juos randu, nes man kažkaip irgi norisi ir su poezija daug dirbu, tai man rodos, kas dirba su poezija, turi tokį, lavina savyje tos potekstės, neišsakytos gyslelių, metaforos ir mėgsta tą ne tik žaidimą, ne tik tikslumą, bet ir tą kažkokį pavadinį sluoksnį. Tai tikriausiai ar vartoji tas sąvokas ar ne, bet jas kažkur gaudai ir gal dėl to irgi dar skaitai, tikiesi, nemetei vis dar. Tai, nes turbūt turi ir išvežti taip pat kažkaip. Manau, ne tiek klausimas, kiek komentaras, pasidžiaugimas. Aš be galo džiaugiausi klausydama, jausdama tokį pilnakraujiškumą jūsų kalbėjime ir, aišku, jūsų kūryboje. Ir aš taip mąsčiau, kaip mes save provokuojame, išsikeldami dvasingumo kategoriją kaip tokią. Ir galvoju, kaip, aš pati įžanginėje savo kalboje pranešime iš pradžių kalbėjau apie sąvokas, prie kurių ilgai dirbau. O paskui aš parašiau tą dalį, kur jau yra konkretus dalykai ir man ten yra viskas daug lengviau ir aiškiau. Ir šitame pokalbyje, kai Neringa jūs provokavo iš pradžių, kaip jūs patys, kiek esate dvasingi, ar ne? Ir mes išgirdome, kad Jurgita yra svajoklė ir išgirdome, kad taip, ir kad Kotryna gyvena savo idėjomis ir dar kažką išgirdome apie Vidą, bet paskui paaiškėjo, kad kai jūs pasirenkat kūrinius, tai mes išgirstame apie tikriausiai kažkokį gyvūną, vadinamą šventuoju, ir apie mėsą, kuri yra paskui suvalgoma. Ir mes išgirstame ne tik apie žvaigždės, bet ir apie grybus, apie pilkapius. O Kotrynos tai kontrastas mane labiausiai stebina, kad tai, ką sakai, kas yra galvoje, o skaitant knygą ir klausant tą ištrauką, tu pasirinkai ištrauką, kurioje yra gimdymas, kur yra kūnas, kur yra batas lifte, ar ne? Ir pati knyga yra apie kaulus. Kaulas yra visiška materija, ta, kuri išlieka, kai tos dvasios nėra. Tai, man atrodo, kad mes ir esame tie prigimtinės kultūros atstovai, kurie kalbame per tą tokį pilną kraują pajautimą. Mes galim pasiprovokuoti su dvasingumu, bet mums labai sunku apie tai kalbėti be kažkokių materialių dalykų, nes tas tarp eilučių yra, kai yra eilutės. Reikia tų eilučių. Tai, aš labai dėkoju tiesiog už tą diskusiją, nes, tai parodo, tikrą gyvenimą, kuris reiškiasi per kūrybą, bet mes komunikuojame su kitais per tą kūrybą. Tai labai, labai jums ačiū. Ir dar gale matėm vieną, prašom, dar turim. Ačiū labai už komentarą. Norėčiau paklausti ir gal pirmiausia Kotrynos Zylės, nes netaip jau seniai perskaičiau pačios knygą ir tikrai labai ačiū iš tikrųjų už knygą, nes gerai buvo joje gyventi kurį laiką, tikrai labai tokia pilna gyva knyga, pilnas pasaulis, pilna kraujis. Ir noriu paklausti ir kitų taip pat, bet pradėti nuo pačios to tokio pasipasakojimo, kad visa tai, tas folkloras, tas mitinis klodas, ta magija, ritualai tie, kurie dabar kasdienybėje, kaip suprantu, irgi labai svarbus yra, kažkada buvo tikra, atėjo iš vaikystės, tai yra tikros labai tokios asmeniškos patirtis, žodžiu, Žirmūnuose, ar ne, upė, vėlės plaukiančios, visi tie labai tokie, labai patirtiniai dalykai. Ir iš tikrųjų, kai galvoji, tai tas tikrumas, kaip pati pasakei, nėra taip, kad būtų aranžuotė ta forma, folklorinė ar mitologinė. Turbūt literatūroje, aš taip spėju, ta
tas turinys gimsta kartu su forma, literatūra, nu taip suprantu, galbūt savivokos kažkoks aktas yra, tiesiog berašant ir atsiranda kažkoks supratimas, toksai spėjimas tiesiog būtų. Bet klausimas būtų toksai, dabar tos literatūros, kaip ne taip seniai atradau, tokios, kurioje aktualizuojamas folkloras ir mitiniai va tie klodai yra ir daugiau, čia buvo paminėta Ieva Dumbrytė, irgi labai įdomus romanas, Latviai turi Laimą Muktų Pavelą, yra Andrus Kivrakas, nežinau ar teisingai, Estas, nuostabus rašytojas, irgi 2 knygas jo skaičiau, yra puikios knygos ir tautos bendruomenės istorija aprašoma, žmogaus likimas individualus, gyvenimo mirties klausimai, visa tai telpa ir va tas, žodžiu, yra kalbama per mitą, per folklorą. Va, ir turbūt aš taip spėju, kad va ta srovė tarsi tokia gimsta iš kažkokių mūsų patirties dabartinės dalykų. Tai kaip pati pasakytum ir kaip kiti galvotų galbūt, kas mūsų dabartyje pažadina va šitos klodus? Kodėl, iš kur ateina šita kalba? Kodėl per tai kalbama yra? Jeigu trumpai, ačiū už klausimą, jeigu trumpai reikėtų atsakyti, tai sakyčiau, nežinau. Aš matau tą bangą, bet taip gal su bangom būna, kad jos susidaro ir tu nepastebimai esi toj bangoj. Ir dar dažnai nenori būti jokioj bangoj. Ir aš atsimenu, mes su Ieva Dumbrytė ir Jurga Tumasonytė jau tyčia dėl to, kad buvo minimos keliuose tekstuose apie mūsų knygas ir apie tą bangą tarsi šiokią tokią. Buvom tyčia padarėm susitikimą ir pokalbį bare, viešą pokalbį bare, kur vyksta ir poezijos skaitimai, ir va mes kalbėjomės. Ir Ieva Dumbrytė, ir mes turėjom vienas kitai klausimus pasirašiusios ir ten daugumos nespėjom užduoti, nes atsakinėjom į atėjusių žmonių klausimus. Bet aš atsimenu, bet aš spausdinau tos klausimus ir aš juos visus buvau perskaičius ir aš atsimenu Ievos Dumbrytės klausimą, kodėl jūs rašėt kažkaip apie kaimą, juk tokia neįdomi ir nepopuliari tema. Nes taip jai atrodė, kai ji pradėjo rašyti prieš ten 4 metus negrįžtančius. Man atrodė, kad yra mano asmeninė individuali tąsa vaikų knygų ir irgi, kad tai bus visiškai kažkas atskiro. Gerai, yra Andrius Kivrakas Estijoje, bet, pavyzdžiui, žmogus mokėjęs gyvačių kalbą, tai iš tiesų jį parašyta ten jau prieš 14 metų, man rodos. Nors irgi mums čia su vertimu, tai tokia į tą bendrą bangą truputį įeina, bet tai man atrodo, kad tos bangos atvilnyja savaime, susiformuoja kažkokia turbūt patirtis, kažkoks atstumas, kažkokie apibendrinimai, už kuriuos mes sąmoningai net nesame atsakingi, jie tiesiog įvyksta. Ateina laikas apie kažką kalbėti ir mes labai norime kalbėti, aš manau, kad tikrai, bent jau šiek tiek žinau statistikos, kaip autoriai nori, kad tik jis ar ji viena tą temą rašytų. Ir vis tos bangos nuvilnyja ir pasičiumpa daugiau ir paaiškėja, kad esi kažkokios tendencijos dalis. Bet tebūnie, taip yra ir man kaip skaitytojai tada tiesiog būna labai džiugu skaityti. Kaip rašytojai būna apmaudu, kaip skaitytojai būna labai labai faina, nes tikrai norisi kuo daugiau tų knygų, nes rašai tikrai temomis, kurios tave domina. Ir aš netgi sakiau jam, kad mes galėtumėm, kai mes ten galvojam apie tuos, kaip būna kryptis, ten atsirasdavo baruose, kaip tik ir galvojam, kad galėtumėm būti kaimistės, kaimizmo tokią kryptį paimti, bet tiek Jurga, man rodos, tiek Ieva sakė, kad bet ne, apie kaimą mes daugiau nerašysim. Tai nežinau, kaip ten bus, bet žodžiu, tai mes to nepajuntam, kodėl apie tai rašom, nes reikia parašyti, nes negalim neparašyti tuo metu. Nu, aš irgi dabar net nežinau, ką čia galėčiau pasakyti. Tarkim, Kotrynos atveju yra tas tėtis, kuris ją taip tikrai yra įkrovęs tuo pasauliu ir tuo gyvenimo būdu. Aš tikrai neturėjau vieno tokio asmens, bet gal visuma, nes mane augino nenė tokia tikrai
tikrai sena 90-metė bobutė, kol tėvai būdavo darbe. Vakare tėvai ateina, ji man pasakodavo, kaip ganydavo karves, visokių ten tikėjimų, užauga miežis, mano tikės veda, užkalbėtai bobutė šalia. Nors aš iš tikrųjų gyvenau tokiam pasauliu, aš truputį turbūt tikėjau tais visais nematomais, visokiom būtybėm, jos man tikrai buvo, aš su jomgi kalbėdavau. Seneliai mano mirė anksti, bet aš juos atsimenu gyvus. Jie mirė, man buvo 2-3 metukai, bet aš juos atsimenu gyvus ir nuo to laiko aš toliau gyvenau su jais, tarsi jie būtų. Reiškia, galbūt vaikui buvo lengva susikurti su jais tą metafizinį ryšį, nes fizinis greitai nutrūko. Manau, kad jau jeigu dabar numirtų senelį, man būtų sunkiau tą padaryti, o vaikui tai yra natūralus būvis. Irgi kaip Kotryna minė, tarkim, ir tie kūčių papročiai, aš tai absoliučiai tikėjau, kad ten tos vėlės ateina, tikrai kruopšiai dėdavau tas lėkštes, aš gyvenau tam pasaulį. Ta pati ne mane pačią Ežerėnų Pinčiukų vadindavo, tai taip kažkaip viskas ir pasidarė. Ar ten į kažkokią bangą pataikau ar ne, aš nieko apie tai negalvojau. O šiaip kažkuria prasme, jeigu tu galvoji apie literatūros procesą, jeigu prieš kurį laiką tie dalykai buvo nunykę, tai turbūt natūralu, kad viskas eina ratu ir atsiras kažkokios kitos formos tam. Tarkim, ten Geda vienaip naudoja, Martinaitis dar, paskui kurį laiką atrodo tylu, bet tai vėl tai matyt ateina, galbūt, aš nežinau, tiesiog jeigu žiūrėsim į literatūrą kaip procesą, gal normalu, kad ir folkloras įgauna kažkokį naują kvėpavimą jame. Na, jeigu kalbant apie save, tai aš užaugau tarp knygų, labai keistoje aplinkoje, nes tėvai tokie, nepamanykit, kad kokie šizofrenikai ar kas, bet jie buvo absoliutus ūkininkai, nors darbininkai. Atsinešė iš praeities, iš dar laisvos Lietuvos tą ūkininkų dvasią, bet dirbo paprasčiausiais darbininkais cemento gamykloje. Ir matyti iš tos ūkininkų dvasios, tai yra jie, tėvai, reikia sakyti, viską prenumeruodavo, ką tik buvo įmanoma. Tai mūsų gamta, mūsų sodai, mokslas ir gyvenimas, liaudės sargyboje, vietinis laikraštis, tiesa, komjaunimo tiesa, dar turbūt, ką nors dar pamiršau, kokių dar ten galėjo būti. Ir greičiausiai, kad visas tas toksai, tas knyginis, žodinis gyvenimas kažkaip paveikė. Ir visi turbūt žinot, kad ten ir lietuvių filmuose, ypač ankstesniuose, ten ir ne tik filmuose, ir literatūroje, ten yra buvę ten tarp brolių kautynės dėl pažiūrų, kautynės dėl žemės, įprastos lietuviui. Tai aš esu patyręs tokias vos nekruvinas kautynes dėl knygų. Tai dabar net sunku kažkaip suvokti, kad tai tikrovė, bet taip, tai tikrovė. Tai matyt kažkaip tokia aplinka ir paveikia. O jeigu kalbant apie tą bendresnę, kaip čia minėtą bangą, tai aš manyčiau, kad čia prisidėjo ta informacijos galimybė, kad žmonės gali daug daugiau skaityti, daug daugiau gauti informacijos apie literatūrą pasaulinę ir jokių būdų nesakau, kad čia jie ar kopijuoja ten kitus autorius, bet tas ir, kaip anksčiau kalbėjau apie savo to besikaupiantį naudingą sluoksnį, tai ir kitiems tikriausiai yra tas pats, kad vis tiek ta informacija gaunama, skaitomi
puikiausi rašytojai kažkaip gerai paveikia, nors išlieka mūsų rašytojai saviti ir viskas tvarkojo. Dar kai susimaišo ta gera informacija plati su kažkokiais įgimtais ten ar talentais, iš viso išeina toks labai neblogas mišinys, turbūt jisai ir sukelia tas bangas. Paskui gal susiklostys aplinkybės taip, kad kažkas nuslūgs, bet atsiras naujų talentų. Žodžiu, man atrodo, kad viskas gerai ir teisingai vyksta. Aš tai pagalvojau, baigdama jau visai tokį dalyką, kad aš tai labai džiaugiuosi, kad ypač prozai ateina kartos, kurios pradeda kalbėti savo vardu, subrendusios nepriklausomoje valstybei ir pradeda ieškoti kelių savo pasakojimams. Tai yra du. Vienas iš jų yra globalusis, o kitas jau tampa ir vietinis. Ir labai gražu, kad tas kelias atsiranda. Kitas toks, ką tik atėjusi mintis momentas, man atrodo, kad krizės laikotarpiu ir tokiu labai įtemptu, labai tamsiu, žmonėms reikia alegorijų, reikia kažkokių bendruomeninių pasakojimų. Ir mitas visada, man rodos, jisai atkeliauja kaip istorija, kaip socialinis pasakojimas. Ir kažkuriuo būdu vis tiek, ar nori kalbėdamas per individualią patirtį ar ne, tu pradedi pasakoti apie mus pačius ir pasakoti kitą kalbą ir galbūt ieškoti pagrindo, kuris padėtų tą krizinėje situacijoje, galbūt neįsisąmonintai iki galo, tą pamatą vėl statyti. Gal čia ta banga, nes iš tiesų kartais norisi bėgti į kitus pasakojimus. Pavyzdžiui, Esto labai juokingas, bet tuo pačiu jis kalba apie universalius dalykus ir tuo pačiu labai šiuolaikiškai, taip pat daro Kotryna. Jurgitos pasakojimai yra labai universalūs ir paliečiantis tikrai per poeziją, lirizmą. O Vido apskritai, man atrodo, labai gerai išjudina mūsų tokį užkalkėjusi mąstymą apie tai, kas mums atrodo labai natūralu ir nekvestionuojama. Jis man su šablonais visais sudirba, su visais stereotipais, kuriuos mes turime didžiosiam savokom, mirčiai, nebūčiai, anapusybei, šventumui. Mums atrodo savaime aišku, bet paskaičius Vidą atrodo daug viskas sudėtingiau ir netgi daug įdomiau ir nekvailai. Tai labai ačiū tada jums, kad klausėt. Ačiū Kotrynai Zyliai, Jurgitai Jasponytei, Vidui Morkūnui, skaitykit jų knygas, bendraukit per vakarienę. Dėkojam, kad klausėt ir turbūt dar noriu suteikti žodį, rytoj. Gerai, tai tuomet mes dėkojam už dėmesį. Ačiū.